Gerą pavakarį Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai, jubilėjinė 25-ojo BetSafe LKL sezono ketvirtfinalio antrasis mūšis ir Želioniu. Renaldas Seibutis iki galo vėl puikiai vaikšto kamuolys Jerry Johnsonas. Akimirka su Delse. Iš toli taikliai Kisielius. Sukuria antrą progą savo ekipą juvelyrinis Laimono Taira Darignas Fedorovas yra ir Tomas Galeckas ant suolo. Čia iš pokrepšio brežiai. Geras įkirtimas. Edgaras Želionis, kurie gražiausia šią maštą. Labai sunku metimą pataiko Tomas Lekūnas. Jūzas iki galo. Užsivedęs ir supykęs gal ant savęs. Dalinasi kamuliu, vėl puikiai žaidžia ties perimetro klaipėdiečiai ir iš toli Brendanas Filcas meta taikliai. Pirmą kartą pasirodo pieno žvaigždžių penkete. Opa! Ir iš karto taikliai meta iš toli. Tam, kad sustabdytų dabar varžovus, o čia Maudo Lisevičių Renaldas Seibutis pavyzdinė Neptūno ataka. Renaldas deda tašką pirmoje rungtynių dalyje. 48-40, o Neptūno veterano sąskaitoje. Drevonas Jūzas, kaip gražiai žaidžia Seibutis, kokią progą sukuria Tomui Delininkaičiui. Dubrovas prieš Kisielių, dalinasi kamuliu. Pagaliau pataiko pieną žvaigždę. Pirmas pasvaliečių taiklų šuvis iš tolimo nuotolio. Dubrovas pučia Renaldas Seibutį. Olisevičius iš toli 5-0, pieno žvaigždžių atkarpa. Priešiams Filtas metė laisvas. Čia Hjūzo atsakymas pataiko Trevonas Hjūzas. Filtas Seibučiai iš toli šis metą taikliai. Žaist vienas turi Varnas. Ir pataiko iš toli Martynas Varnas. Dar labiau atitrūkno varžovų. Maniga iki galo, aukštą trajektoriją, metą kanadietis pataiko ir dar stoja prie baudos metimo. Šuiskis 25, Seibutis beveik 23. Kokį perdavimą kiša po lentą, Trevonas Hjūzas. Filcas pasiprašo erdvės. Vienas su Lekūnu iki galo nežaidžia ir pataiko iš toli Brendanas Filcas, puikiai klaidas. Maniga iš pokrepšio, gražiai, pieno žvaigždžių ataka, kažką panašaus, kas matė. Maniga iki galo, pataiko, ojojoj. Ir vienas ir kitas lieka žemai, Maniga labai sunku metimą pataiko, mėčio atkarpėlė. Lieka minutė, Filcas, pataiko iš toli Brendanas Filcas. Yra pataikęs vieną iš dviejų. Prameta pirmąjį metimą Mindaugas Kačinas, o tai reiškia, kad Neptūno padėtis tampa kritiška. Turi ir plius 5. 92-87. Veiksmo trileris Pasvalio arenoje baigėsi šeimininkų pergalę. Triumfuojantis Gediminas Petrauskas bėgte skuba link varžovų komandos trenerio.